tiesiog pamiršom. Merginos, atsikėliau 6 ryto, tikėdamasi, kad atsimerksiu ir pamatysiu pilną kambarį balionų. Ir jūs sušuksit, su gimtadieniu Blondi. Blondi, kalendoriui pasižymėjau tavo gimtadienį, bet jį pamečiau. Aš buvau pasižymėjus telefone, bet sugedu. Su gimtadieniu Blondi. Taigi nuobodu ir liūdna. Su gimtadieniu Blondi. Eikit iš čia, aš nenoriu jūsų matyti, o jūs vadinat save mano draugėmis. Povelniu, žinai, Blondi, tu irgi neprisimeni mano gimtadienio. Velnės, merginos, ką daryti? Tikrai suklydom, ji mūsų draugė, mūsų kapitonė. Žinot, merginos, bent atviruką galėtumėt padovanoti šokolado plytelę, bet ne. Taip, merginos, esu šokiruota. Kaip gali būti, kad komanda pamiršta gimtadienį kapitonės? Merginos, einam apsipirkti. Man net kažkaip jos gaila. Knopą žinoma gaila. Jei jūs mano draugės pamirštumėt mano gimtadienį, nežinau, ar galėčiau jums tai atleisti. Neįsivaizduoju, kaip taip galima. Blondi, jūs vis dar čia? Atstokit. Pažiūrėkit į Blondi. Šią dieną per savo gimtadienį esu pati nelaimingiausia. Žiūrėkit, merginos, aš suprantu, kad Blondi nėra labai gera mergaitė, bet ji vis tiek turi gimtadienį. Padovanokim jai kažkokią staigmeną. Sutinku. Šaunu, tik tos blondinės ir trūko mūsų automobilį. Ei, aš irgi blondinė. Nusiraminkit, merginos. Taigi, Nastė, dabar nubėk pas Aisą ir Picą ir paprašyk jų pagaminti. Gerai. Na, tu ir aš Knopą imamės Blondi ir einam apsipirkti. Nustebinkim ją. Eime.